Trijų karalių šventė atbaigė Kristaus užgimimo minėjimą bažnyčioje. Tai išties labai svarbi šventė. Kita vertus, istorija, kuri aprašyta Mato Evangelijoje, yra labai paslaptinga ir įdomi. Nes evangelistas Matas rašo, jog iš tolimųjų rytų atkeliauja išminčiai, graikiškasis žodis sako, kad tai yra magai, tam, kad nusilenktų ir pagarbintų gimusį Mesiją. Tik trečio amžiaus pradžioje bažnyčia pradeda vadinti juos trimis karaliais arba išminčiais, bet iki to laikotarpio jie visi vadino magais, nes tai buvo pagoniškų tautų patarėjai, kunigų luomo žmonės, kurie patarnėdavo pagonių karaliams, žiūrėdami žvaigždes, stebėdami dangų, buvo savotiški astrologai, horoskopų sudarinėtojai. Tai kontroversiška istorija Naujame Testamente ir Šventajame Rašte. Tačiau jie ateina tam, kad nusilenktų ir pagarbintų gimusį karalių. Jie yra pagonys. Ir dangaus kūnais viešpats prakalba jiems ir atveda juos pas Kristų. Evangelistas Lukas savo evangelijoje taip pat aprašo kaip piemenys, kuriuos žydai taip pat laikė pagonimis, pagoniškų manierų, vertybių, gyvenimo būdo žmonėmis, kurių neprimdavo į savo bendruomenę. Jie taip pat Kristaus užgimimo naktį ateina pagarbinti, nusilenkti gimusiam Kristui. Abu evangelistai, kurie kalba apie Kristaus užgimimą, pamini pagonis, kurie ateina nusilenkti Kristui. Vieni vargšai, marginalai, kiti turtingi ir elito atstovai. Tačiau tai yra svarbi pamoka, misiologinė pamoka mums ir visai bažnyčiai. Kodėl? Dėl to, kad Kristus, gimęs karalius, yra visų karalius. Ne tik žydų tautos, ne tik bažnyčios nuosavybė, bet visų karalius. Arti ir toli esančių, dorybingų žmonių, elito atstovų ir vargšų prasčiokų. Visų socialinių sluoksnių, bet kokio išsilavinimo, amžiaus kategorijos žmonių viešpats yra Kristus. Ir mes turime jį skelbti visiems žmonėms, nepriklausomai nuo jų socialinės padėties, etninės, kultūrinės priklausomybės ir taip toliau. Kristus yra visų gelbėtojas ir išganytojas. Tad švęskime Trijų Karalių šventę, džiaukimės Kristaus užgimimu ir nepaliaujamai skelbkime jį visiems žmonėms, visų kultūrų, tautybių, socialinių sluoksnių, išsilavinimo, amžiaus grupių žmonėms, nes Kristus yra visų viešpats ir gelbėtojas.